Kita tema irgi apie priklausomybės. Daugiau kaip 10 mirčių vos per mėnesį. Švirkštais grįsti Vilniaus kirtimų miškelio takai. Senas sostinės pulinys, stambiausias Lietuvos narkotikų pardavimo centras Taboras. Narkomanai neslepia, Tabore vis dar lengva įsigyti heroino net ir dabar policijos apsupti. Tačiau nesunkiai kvaišalų galima įsigyti ir už Taboro ribų, pačiame Vilniaus centre. Kokius mirtį sėjančius smiltelius pardavinėja prekeiviai narkotikais, ką atskleis cheminė heroino dozės ekspertizė, kodėl neuždaroma mirties magistralė Tabore. Specialus tyrimas baltosios mirties pėdsakais. Vilniaus Romų Taboras ir jį supantis miškas garsėja kaip narkotikų platinimo ir vartojimo vieta. Kone uždara bauginanti zona su savo kriminalinėmis taisyklėmis. Švirkštais ir jų pakuotėmis tarsi rudeniniais lapais nusėta žemė liudija apie čia vartojamų narkotikų, tiksliau heroino mastą. Manoma, kad per parą čia apsilanko nuo 500 iki 1000 heroino pirkėjų. Šiame miške neseniai rastas dar vieno jauno vyro lavonas. Pirminė diagnozė – tiesiog spėjimas, narkotikų perdozavimas. Po kelių dienų gautas pranešimas apie dar vieną žaibišką mirtį šiame miške. Ta pačia savaitė viešbutyje šalia stoties miršta Latvijos pilietis vartojas mirties narkotikų. Iš viso daugiau nei 10 staigių mirčių, mažiau nei per mėnesį. Dauguma aukų rastos Taboro prieigose. Jau nebejojama, kad mirtinas dozes narkomanai įsigijo pas Romus. Skoro dostočik brasajut, palisamai tik narkomana, a pato na cigamsios pisivajut. Tam puskai, i pavyšai idu tam gorodi narkotiki. И бригадники, крыша у них от ментов есть. Откуда я знаю, кто умер, кто не умер? Я об этом не знаю. И наши цыгане вообще здесь не виноватые. Сами ваши виноватые. Вот и все, что я могу сказать. Истина и правда. Kartu su policija vykstame į Taborą, įdomu sužinoti, iš kur atrieda tas heroino mirties traukinys. Įsiaudrinusių čigonų netrikdo nei televizijos kameros, nei gausios policijos pareigūnų pajėgos, kurios pradėjo specialią operaciją Tabore ir jo prieigose. Tikslas – nubausti narkotikų platintojus ir jų pirkėjus. O mes pabandysime įsiaiškinti, kas sukėlė dar neregėtą narkomanų mirčių bangą sostinėje. Ką iš tiesų, štai taip atrodančioje heroino dozėje už 6 eurus pardavinėja Taboro gyventojai. Ir ar tiesa, kad į heroiną kartais įmaišomi net žiurkių nuodai? Kaip taisyklė, tai yra heroinas. Ir kaip taisyklė, tai yra labai silpnos koncentracijos. 8, 9, 12 procentų. Na, maždaug tokie vidurkiai. Kas kitus procentus? Kitus procentus sudaro tiesiog užpildas, kuris net ekspertai neduoda atsakymų. Kartais būna randamas karfentanilis, tai yra veterinarijoje naudojamas toks preparatas. O kas čia nutiko, kad jie mirė? Geria. Visi, kiek aš žinau, buvo girti, kurie vartoja. Čia yra du nesuderinami dalykai, alkoholis ir narkotikai. Tai gerai, bet kodėl per tą savaitę tiek mirė? Įmaišė gal ko nors per daug. Kiek girdėjau, buvo žiurknodžių irgi. O tu tą savaitę pirkai, leidaisi? Pirkau ir man nieko. Ir nieko, ne? Man absoliučiai. Pačio heroino labai gryno jo nebūna. Jisai visą laiką yra su tam tikromis priemaišomis. Su kokiomis, pavyzdžiui, priemaišomis? Bet kokiomis. Bet kokiomis. Tavasime, dažniausiai tai yra įdedamas kažkokios tai vaistai, pakankamai pigus, kurie irgi sukelia efektą, kuris, na, sukelia tam tikrą malonumą ir slopinimą, euforiją. Gali būti tiesiog milteliai kaip talkas, cukraus pudra, cukrus, tarsi, nebūtinai veikli medžiaga, kuri yra tiesiog kiekiui palaikyti. Ir, aišku, ta medžiaga nebūtinai, nu, jinai turi blogą poveikį į venas pačios, į kraujagyslės. Dėl to, jeigu atkreipsite dėmesį, nu, vartotojų
opioidus venos yra tam sudegintos. Taboro prieigose sutiktas heroino vartotojas Sergejus netikėtai apsidžiaugė, kai mirtimis ir narkotikais susidomėjo televizija. Jo kišenėje neaiškios kilmės milteliai. Ką jis nusipirko, jaunas vyras nežino. Tačiau nuo kvaišalų priklausomas Sergejus sako, kad mirti nenori. Filmuotis atsisakęs vyras klausia, ar galime ištirti šių balkšvų miltelių sudėtį. Jis tikina juos įsigyję stoties rajone už 10 eurų. Į foliją suviniotus baltus miltelius jam pardavė prostitutė. Iš prekybos savo kūnų besiverčiančios moters mirtiną dozę nusipirko ir svečias iš Latvijos. Nežinomos kilmės ir sudėties miltelius nešame į Vilniaus universiteto chemijos laboratoriją. Ištirti neaiškias medžiagas sutinka chemijos mokslų daktaras. Mums reikėtų dabar surasti tokį tirpiklį, kuris viską ištirpintų. Tai reikėtų bandyti eilę medžiagų, netgi ne individualių tirpiklių, gali ten kažkokie ir mišiniai būti, kur ištirpintų. Ir tada jau ten sudėtingesni tyrimai, chromatografiniai, spektriniai ir taip toliau. Tada pamatysim, kiek medžiagų mišinį, kokios tos medžiagos galima identifikuoti. Ir ar tai yra narkotinių medžiagų, ar ne, irgi mes... Taip, bet čia mokslas irgi nesnaudžia vis, kiekvieną kartą vis kažkas kažką naujo sukuria ir netgi kartais nespėja į duomenų bazės įtrauktų naujų medžiagų. Kaip ir, sakysim, sportininkam tuos steroidinius preparatus, kurie padeda raumenis auginti. Visą laiką kažką naujo susintetina. Tačiau atveju, jeigu šitam mišinį yra heroino, nustatys tas Tarkim, jeigu tai būtų heroino, kokaino, kažkokio tai amfetamino, nes visos laboratorijos, kurios tuos dalykus tyria, turi standartinius pavyzdžius ir tuos pavyzdžius tiesiog sulygina su ta tyriama medžiaga, padaro ten tos, reiškia, spektrus užrašo, palygina, iškart pasako ar net ir procentinę sudėtį. Ką tiesiai į veną pasirengę susileisti narkomanai, sužinosime jau netrukus, o dabar grįžkime į Taborą. Pasak policijos, narkotikų prekyba verčiasi apie 80% jo gyventojų. Kai kurie jų į apleistas lūšnas atvyksta tarsi į darbovietę. Parduoda tam tikrą narkotikų skaičių, užsidirba ir grįžta į gerokai prabangesnius namus Vilniaus mieste. Kalbama, kad kai kurie narkotikų platintojai tik apsimeta varganai gyvenantys, o iš tiesų jie turi net ko ne vergams prilygstančių tarnų. Jais mainais už narkotikus sutinka tapti nuo heroino priklausomi asmenys. Tabore jie jaučia komfortą, tai yra jų komforto zona. Tai yra organizuotas nusikalstamas verslas su žvalgais, su tikrai ten yra žmonės pasiskirstę vaidmenimis. Ir platinti jiems ten yra patogiau negu, sakysim, gyvenant kažkur kitur, kitose vietose. Patys Taboro senbuviai skundžiasi prastomis gyvenimo sąlygomis ir dėl visų bėdų kaltina valdžią. Štai, kad ir į savo trobą įsileidusi Marija, nepraleidžia progos pažerti priekaištų. Žyvim očiai blocha, nikakai pomoči netu, vadai netu, sveta netu. Zadolžys su mene, visi zapločina, visi. И разрешение есть, а как надо, свет не ложатый. Ну разве это государство хорошо делает? Скажите, пожалуйста. Vos išgirdusi klausimą apie narkotikų platinimą Taborę, moteris įsiunta. Я гадаю. И то на нас пошли, сказали, что мы и паспорты воруем, и деньги отбираем. Вот мы гадаем, нам дают спасибо. Может быть, вы и не продаете, но ваши соседи так точно продают наркотики? Не видела, чтобы соседи там продавали или что. Никто здесь не продает наркотиков? Еще раз говорю вам, истина и правда. Ваших людей спросите у больших, а наши не виноватые цыгане. Ваши виноватые, а не наши цыгане. Посмотрите, как наши цыгане живут. Что помогают и? Смотрите, свет за свет у меня. И разрешение. Так, может, надо идти работать? Дай мне работу сейчас, и я пойду работать. Kitas prisistatyti nepanoręs Taboro gyventojas tikina narkotikais neprekiaujantis. Pinigų pragyvenimui išsidirba vokdamas. O jūs pats neparduodat narkotikų? Neparduodat. Kodėl neparduodat? Reikės, pardavinėsiu, nu ką. Jeigu neturit iš ką pragyventi. Tai jo, darbą neduoda, nieko. Duodu darbą į niekas. O jūs pats savo kodėl neieškot? Kodėl kažkas turi duot? Ieškom, o kodėl mes neieškom? Ieškom. Taip pat jūs už ką gyvena? Už ką valgo? Gyvenam, va, tai gyvenam kažkaip. Tai, jeigu jūs nedirba, tai... Kažkur tą dirbam, badidam kažką, tai moka biškiai viskas. Ant to doną uždirbam. Kur pavoksim, ką nors. Na, taip ir gyvenam. Vagėt? Jo. Kaip daugiau gyventi? Nu, vaja. Nu, taip, va.
Jūs taip ramiai pasakojot, kad jūsų ką jūs vagėt, butus vagėt, ką vagėt, mašinas? Vagim, nu kur galima pavogti, mes vagim. Jeigu aš paliksiu čia telefoną, jūs pavoksit. Vagystės dėl eilinės dozės narkomanų kasdienybė. O kvaišalų jie nesunkiai įsigyja net dabar, kai tabore ir jo prieigose dieną naktį marširuoja policininkai. Štai šis jaunas vyras sulaikytas, ką tik pavartojęs intraveninių narkotikų. Už tai jam viso labo gresia administracinė atsakomybė. Bet ar senai vartoji? Jo. Gerai. Porą mėnesių. Porą mėnesių tik tai? O tai kodėl tu pradėjai jos vartoti? Aš jau 15. O heroiną nevartoji? Taip. Kiek to pačią metų? 30 metų. O tu nebijai, pavyzdžiui, kad tu gali perdozuoti ir numirti? Gali ir numirti. Nebijai? Bijau. Ir vis tiek vartoji? Tik 9 žmonės numirė. O tu net nežinai, ką tu ten susileidi, gal ten nuodai kažkokie visiškai žiurknodžiai. Jo, greitai ir bus. Keletą kartų per dieną nusipirkti mirtį priartinančios dozės į taborą ateina ir jau 10 metų heroiną vartojantis 35 Mindaugas. Yra kiek, žiūrėkit, kiek yra įėjimo aplinkui. Taigi milijonas yra pralindimų. Čia nebent statyti batalioną perimetrų, tada visi vat rankom, tada nepraeisi. O tiesa, kad parduoda ir prieigose, jeigu yra, reikia, gali ir prieigose įsigyti. Turbūt. Nebūtina eiti patį taborą. Tai tu, aišku. Visaip, taigi pralenda vis tiek kas nors. Neįmanoma yra sulaikyti. Taborė bene lengviausia jų įsigyti. Todėl, kad nereikia iš anksto tartis, nereikia skambint, kalbėtis telefonu, klaust pardavėjo, ar jis šiuo metu turi prekę, ar neturi. Tai yra narkotikų vartotojas nuvykęs į taborą, jeigu jis negavo narkotikų įsigyti vienam name, jis nueina į kitą, į trečią, na ir galų gale, gal penktam, šeštam name, jis gauna tų narkotikų nusipirkti ir jis savo tikslą įgyvendina, jis juos įsigyja. Mindaugas pasakojo, kad per parą jam reikia maždaug 4 heroino dozių. Tad vien narkotikams nedirbantis vyras kasdieną išleidžia apie 20 eurų. Kiek bendraujam su tais narkotikų vartotojais, kai kuriems reikia po 10 dozių per dieną. Po 10 dozių? Taip. Tai yra 60 eurų? Taip. Parai? Parai. Kaip ir dauguma narkomanų, pinigų heroinui Mindaugas gauna vogdamas. Pas mane yra tokia nuostata, aš niekada neatimsiu iš močiutės rankenuko ar dar ką nors. Gal ten jos paskutiniai pinigai vaistam ar ką nors. O parduotuvė jinai nenubėdė. O ne iš mačiutės, o iš jaunos gerai atrodančios moters? Irgi ne. Ar tikrai? Ne. Kai reikėtų dozės? Ne. Tikrai niekada nebuvau atėmęs ir per visą savo gyvenimą pas mane visi teistumė yra tik už parduotuvės. Gavę pinigų narkomanai traukia ne tik į taborą. Pasak jų, stoties rajone, kaip ir kirtimuose, kvaišalų įsigyti gali visi norintys. Policijos atstovai kalba kiek kitaip. Iš tiesų, tie priekeiviai nėra tokie naivūs ir jie labai analizuoja tos žmonės, kurie ateina. Ir vėlgi tie 500 tūkstantis jau dažniausiai visus pažįsta iš veido ir, kaip jūs sakot, vat, paleisti policijos pareigūną, na, nėra taip paprasta. Tai yra nuolatiniai, manot, kad vartotojai ir... Taip, tai yra nuolatiniai žmonės, kurie ten nuolat sukasi, jau tie priekeiviai juos daugmaž pažįsta ir kiekvienas naujokas, būtent netgi praeina tam tikrą, jam irgi yra sudėtinga, nes jam niekas nenori parduoti tų narkotinių medžiagų. Stoties rajonas. Čia iš prostitutės nusipirkęs heroino mirė latvis. Čia kažką pirko ir paketėlį su milteliais mums perdavė Sergejus. Atliksime žurnalistinį eksperimentą. Tikslas – įsiaiškinti, ar prostitutės tikrai platina narkotikus ir sutinka jų parduoti nepažįstamam žmogui. Prieiname prie pirmos iš pažiūros į prostitutę panašios moters. Pakako ištarti vieną žodį – heroinas. Ir mergina ilgai nesvaršiusi pasiūlė eiti kartu su ja. Na, kalbant apie tą prostitučių kontingentą, kuris yra šalia stoties, tai, manyčiau, 99 procentai jų yra narkomanės ir jau su stažu ir tikrai. O šiaip kalbant, tai yra kiekvienas narkotikų vartotojas, daugiau ar mažiau yra ir platintojas. Tikrai labai dažnai įsigyja ne tik savo vienam, savo asmeniniam vartojimui tas dozės, bet paima ir draugui, pažįstamam, dar kažkam. Tai 30-metė mūsų palidovė Julija pasakoja, kad narkotikus į veną leidžiasi nuo 12. Esą pakliuvo į prastos reputacijos suaugusiųjų kompaniją ir po kelių dozių tapo priklausoma nuo heroino. Pinigų kvaišalams jį gauna versdamasi prostituciją arba vogdama. Bet jūs čia kažkiek uždirbat vis tiekgi. Oi, uždirbam, tai čia žiniasavas.
Nu, kiek uždirba vidutiniškai? Man patinka tos darbas. Aš o kodėl tu jį dirbi? Aš kodėl dirbu, nes aš to šeit iš ruskės prantarnė. Da tam možno paruski. Понимаешь, я сижу на кайфе. На там самом кого у меня то друг. Мне, ты думаешь, я иду, я бывает иду, зубы скрестившись, со слезами иду. Ты уж мне это нравится, чтобы каждый меня вот там обнимал или что-то. Мне бывает аж дергать начинают. И спе папу Ляндерс, вискас, потрав гранкас, кассира. Сыгу потрав гранкас. Сам только что это, ну, еще в Риже. Сыгу гирли, подержу, тебе каждый день, далеко аж. И, понимаешь, бывает рождены быть проституткой. Я не рождена быть. Mane vienas žmogus tai sakė, tau... Tu tiesiog esi priklausoma ar nebegali kitai? Tai dėl to, aš einu dėl narkotikų čia, supranti. O ne dėl kažko, kad man patinka dar kažkas. Man to patikėk, man jim nereikia. Paklausta, ar nebijo papildyti heroino aukų sąrašo, Julija tikina, kad mirtis jos negąsdina. Tačiau prisipažino, niekada nežinanti, ką leidžiasi į veną. Kokios sudėties miltelius jai parduoda platintojai, ji neturi galimybės ištirti, todėl kiekvieną kartą rizikuoja. Įsidūrė ir žiūrė, nieko, iš vis nieko nejauti. Nieko ne. Ja, ten blogo nepasakyti. Tie kada nežinai, kas viduje, ne? Vieną minutę, žiūrė, ir buvo blogo, taip, o pinigų iš kur gauti, ir vėl eini kažką daryti, vokti arba... O jie, iš mūsų gyvena, supranti, iš mūsų gyvena. Tu žinai kaip, man viskas, aš negaliu. Ir ką tu pasakyti, tai man tokį padavė, tas burgis, ne jis gitaro. Kokį padavė, tokį pardavinėjo. Tai tu atsakai, aš tau galvau pinigus, už ką aš galvau, aš gynė čekėjim, aš po 10, po 15. Įsivaizduoju, kiek pinigų čia. Julija mus nusiveda prie Bromos ir prašo palaukti, kol ji nueis paimti narkotikų dozę. Už ją reikės sumokėti 10 eurų. Taip, čia brangiau nei tabore, sako ji. Ten dozė kainuoja 6, bet man juk irgi, kaip tarpininkiai, reikia savo dalies. Žinodami, kad narkotinių medžiagų įsigijimas yra nusikalstama veika, savo eksperimentą nutraukėme ir einame į chemijos fakultetą. Jo laboratorijoje jau turėtų būti ištirta galimų narkotinių medžiagų sudėtis. Po įsamios cheminės analizės paaiškėja, kad jokių narkotikų Sergejaus pirktuose milteliuose nerasta. Tai paprasčiausia sutrupinta kreida arba silikatinė plyta. Bet kurių atveju net užuominai kažkokias narkotinės medžiagas nėra. Į organinės medžiagas nėra užuominos, nes jeigu tai būtų organinė medžiaga... O visi narkotikai yra organinė medžiaga, pavyzdžiui, tarkim, heroinas. Taip. Heroinas, morfinas, kokainas, visi amfetaminai, jie visi organiniai junginiai. Ir bet kokiu atveju tokioj temperatūroje jie šiaip ar taip užsidega, pajoduoja, suburbuliuoja, po to ten, aišku, jeigu yra kažkokių priemaišų, gali likti pelenų, bet pati medžiaga iškrenda. Anglies dioksidas į dangų, vandens garai, nu ir kas liko lieka nėra. Tai žodžiu nerasta, šitam mišiniui nerasta. Šitam nerasta. Pasak ekspertų, šios medžiagos negalėtų sukelti mirties. Tad nuo ko vienas po kito pastaruoju metu miršta taboro klientai. Policija daro prielaidą, kad juodoji